Dvi pusiškos, turiu minti, pirmą pusę buvo labai gerai, antra tragiška, tai taip dvi pusiškos tos mintys. Gaila, paleista šansas, buvo geras šansas, tikrai atrodė visą darėm gerai. Uždarėm jų tos lengvus taškus, kur takdorus darė, kur tos slipus darė, viskas susitvarkėm pirmoj pusėje, antroj pusėje tiesiog, kai pradėjo mesti iš eilutės, taip ir nesustojo. Krautai, taip ir buvo. Olimpiakosas tik tai minutai likus, man atrodo, ketvirtą pražangą komandinę gavo, tai reiškia, kad mes visiškai neagresyviai žaidėm. Jie spaudėsi, mes numetinėjom kamuolius ir mėtėm tritaškius, kurie šiandien nepakrito. Tai, kad jau mačiau, aš galus kažkaip kitame. Varžovų fiziškumas antroje pusėje nulėmė rungtynių tokią tėkmę. Ir taip ir mūsų pačių kvailumas, manyčiau. Motyvacijos rungtynėms dėl trečios vietos bus įmanoma surasti? Manyčiau taip, vis tiek šitai komandai yra trimedų Eurolygoje ir trečia vieta vis tiek būtų garminga. Žiūrint į ateitį, jeigu norint kovoti dėl pirmos, vis tiek reikia rasti motyvacijos ir tokio atmosferoje, tokio lygio turnyre reikia mokėti paskutinės varžybas laimėti. Kaip jums šiandien atmosfera? Gerai, graži, nu, graži. Patiko. Tai tikrai taip. Matot, kai sulūžom, taip ir nesusirinkom savęs. Tai ir pasakė, labai tiksliai manyčiau, kad tai yra tiesa ir nieko čia daugiau nepridurs iš tikrųjų. Kaip aš jam atrodo, kokias išvadas reikia per tas dvi paras pasidaryti? Žaisti 40 minučių, ne 20. Turbūt geriausia būtų pasakyti, nes po 20 minučių, kaip ir sakiau, turėjom viską savo rankose ir per 10 minučių viską palaidom. Tokio lygio varžybose tiesiog neatleisna žaisti taip vieną kėlinį ar netgi kelias minutės ir gali pralaimėti varžybos, o čia mes visą kėlinį žaidėm dar daugiau. Jums pačiam tai buvo pirmasis toks finalo ketvirtas, pirmasis pusfinalis Eurolygoje. Kas labiausiai įsimins, ką labiausiai išsinešti iš jo? Pralaimėjimą, turiu minyje. Arba įmi pergalės, arba įmi pralaimėjimus. Iš to vietoj pasiimsi pralaimėjimą ir vėlgi visi kalba, ypač Prancūzijoje, tai mūsų tą tokį rivalry, tą priešiškumą su Olimpiakosu, bet kol kas svarbiausias varžybas jie laimėjo. Kas iš to, kad mes reguliariam sezonėje jau 2-0 pralaimėjom, mes laimėjom pačios svarbiausias varžybas tiesiog nepasirodėm, kurį pasakyti. Esi pralaimėjęs Europos čempionato finale, pasaulio čempionato pusfinalį ir vakarų konferencijos finale pagal skausmą. Šitas pralaimėjimas ir labai tegina tave, kiek skausmingas. Matote, kai aišku, sunku su vakarų konferencijos finalu lyginti, kadangi tenai yra serija, tenai pralaimė ir pralaimė, turiu minėjau, ten ne vienas varžybas pralaimė. Šiandienų varžybų skausminga, ypač, sakau, tas skausmas yra dėl to, kad atrodo, pirmoje pusėje mes kontroliavom viskas buvo gerai ir gynybo, ir atrodo, ir viską, ką norėjom, darėm, ten aš gal polime kamuliuje per daug prisėmė, bet apar to viskas atrodo gerai buvo, kaip sugriuom, taip sugriuom. Ar šitam graikiškam triukšme girdėjot lietuvišką palaikymą? Tikrai taip, ne kartą, malonu, tikrai džiugiuosi, tikrai lietuvių fanam, kurie atėjo palaikymus, tikiuosi taip pat palaikys dabar Barceloną ir tikėkimės Barcelonos pergalės. Galima suprasti, kad už Barcelonas ir apsidantrajame pusėje. Nu, vis tiek lietuvių tenai daugiau.